Athena. Kaunas! Ilgaičiais kankins kažin. Boso yra, o pugno yra, NRK, ha? Come on! Yeah! Liko 30 sekundžių. Pusė, minutės. Naphta, you ready? Kas čia bus? Jo. Seconds left. Com palavrinha. Tikrai taupo. Gražiai taupo. Kad visi prisimintų, kai buvo pležė, kai buvo šalta. Dvidešimt sekundžių. Ar baudelė viena. Švelnė tokia.
10 sekundėlių. Jo, jo. Ačiū. Visi su gražiom įžangom. Čia pradžiai. Minute left. Seconds left. Tokiu pačiu gražiu atsakė. Seconds. Thank you.